Artūras Orlauskas. Tokia labai graži pavardė Orlauskas. Labai labai graži pavardė Orlauskas. Tau negera, kas tau yra? Ungai tavo pavardę girdžiu Orlauskas. Tau bloga. Nuo tavo pavardės Orlauskas. Aš labai atsiprašau, gal kartais salėje gyrytojas yra koks? Nors ką čia gyrytės, šitokiam gyrytės nepadės. Čia veterinoriaus reikia. Gerai, gerai, aš va susikaupsiu ir pasakysiu normaliai tą pavardę, o tu pamatysi to jaus. Gal tave sukaupt kaip? Nereikia, nereikia. Artūras... Žiūrėdamas negaliu. Orlauskas, va, gausi iš jie. Tikroji pavardė, Džordana Butkutė. Nesantokinis Oginskio Polonezo ir Prževalskio arklio sūnus. Sakosi, esas vyriškos giminės. Faktas nepatikrintas. Po šeštos plastinės operacijos pasidarė visiškai nebepavojingas moterims. Gerbimi, aš dar labai atsiprašau, bet aš dar prisiminu keletą detalių. Šitas krūkis, tiesa, krūkis čia nepilnai pavardė, čia sutrumpinta. Jo visa ilga pavardė yra krūkudylas. Ilgas ir plokščias. Tai va, žodžiu, aš tiesiog prisiminiau dar biografinį keletą momentų. Jisai visai neseniai buvo išvykęs Lenkijos Respubliką. Buvai? Buvau. Buvo, pats prisipažino. Ir ten sudalyvavo, kuriant naujas daugiaserijinio meninio filmo Keturi tankistai ir šuo serijas. Ir kaip man pasakė režisierius, tame filme jis labai sėkmingi, labai taip talentingi, labai tikroviškai suvaidino, štai, tanko vamzdį. Toks, sakyčiau, gyvas vamzdukas. Veidas tai labai į vamzdį panašus. Tai jeigu apie išvaizdą pradėjom kalbėti, ne? Dar apie save ką nors pridurt nori. Ne, aš apie tave ką pridurt nori. Apie save, turko apie mane nereikia. Ne, gal pridursim, apie tave pridursim. Kaip aš tave įdursiu? Tai nieko, mes apie tave dar kai ką pasakysim. Aš pasakiau, nereikia. Gal pa žmonės paklausti, reikia apie tave pasakyti ar nereikia? O pasakykit, reikia apie jį pasakyti ar ne? Nereikia, sakykit, nereikia, nereikia pasakyti. Susitaręs. Aišku. Aš čia iš vakarų į Palangą atvažiavau. Čiagi visi pažįstami, va, Brunytė, Algiukas ten toliau sėdi. Gintarė. Kokia Gintarė? Tava. Ir vaikai, į tave panašus laksto. Gerai, čia paprašysim be užuominų. Teisybė, kis drasko? Drasko. Nedrasko. Drasko, drasko. Nedrasko, nedrasko. Drasko. Nedrasko. Galim pa žmonės paklausti. Drasko, drasko. Nedrasko, nedrasko. Drasko. Vaikai, nepasakinėkite. Gerbėmiai, taigi, ai, trumpai, norėčiau gerbiamos damos, jūs turbūt atkreipiate dėmesį į Artūro išvaizdą. Neįmanoma neatkreipti, su manimi sutiksite. Bet tavęs atkreipė. Atkreipė, atkreipė. Plaukai, kaip pastebėjot, sušukuoti į užpakalį. Atgal. Vieną žodį sumaišiau, nesinervink. Atgal, tavo plaukai sušukuoti, atgal, ne į užpakalį. Atgal. Gražus gi tu pas mus, gražus. Kaip sakoma, nepaslėpsi. Neaukštas. Su ūsais. Klišas. Nesuprantu tik tai, kodėl kojos abi dvi kairios. Viena akis fanėra užkalta. Nagai nukramtyti. Aha, rankų irgi. Ne kiekvienam suprast. Čia tik normalus žmonės gali suprast, o ne tokie kaip... Normalus, nenormalus, bet žinokai mėsos kombinatą neblogų kūjų atveži. Galėtum pasikeisti, atrodytum kaip žmogus. Į mėsos kombinatą, žinokai, ir galvų neblogų atveži. Bet tau netiks. Kodėl? Ten matai, su smegenim. Tu čia ką tom nori pasakyti, kad aš gal koks besmegenis, ką? Kodėl, aš taip nesakiau, kad taip visai besmegenis. Kodėl, truputėlį su smegenis. Bet labai truputėlį, labai jau, taip pabarstyta, kur ne, kur dėl... Tau negera vėl, kas tai yra? Toj tau negera bus. Tu nusirmink, giliai kvepok ir viskas praeis, tikrai. Giliai kvepok, jeigu man tik negera, aš kart giliai kvepok. Ir kaip toks senovės jogų metodas yra toks, giliai kvepok, čia toks spekalus taškas yra, du pirštus paredi, giliai kvepok. Ir geriau pasida... Ką tu čia darai? Ką tu darai, klausiu? Taško nėra, spogas yra.
dėk du pirštus ant spoko. Čia yra pirštai, pagalvėlis pirštų galose yra. Tuos du pirštus... Pas tave ten spogai, nėra pagalvėlio. Tuos du spogus dėk ant to vieno spogo ir apie visus tris galvok. Supratai? Taip. Įtemptai galvoji apie visus tris spogus, kvėpuoji šešis kartus per minutį. Kvėpuoji, kvėpuoji, kvėpuoji. Mėgot nereikia dar. Nemėgok, sakau, kvėpok. Įtemptai. Kvėpok, kvėpok. Dabar kitą ranką truputėlį pakelk. Stop, per aukštai. Ot, taip gerai bus. Du pirštus padaryk. Labai. Ot, taip gerai bus. Dabar pasisauk ir eik iš čia. Pro šalį. Labai gerai. Eik iš lėto ir kvėpok. O ten sienai rozetė yra ir tos du pirštus tavo. Gerą pasidarysi. Senovės jogų metodas toks yra, nusiraminimui. Taigi, gerbimieji klausytojai, rozetė pasikraus truputėlį. Mes mėginsime vis dėlto vieną kartą pradėti tą mūsų jumoro vakarą. Ir pradėsime nuo visiems jums puikiai žinomas temas. Manau, prisimenate dar visai neseniai per TSRS centrinę programą rodė vieną tokį keistą žmogelį. Vakarais jis žiūrėdavo iš televizijos ekrano į mus, mes į jį, jis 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 į mus. Visi savo prisižiūrėdavom ir galų galiai jisai pasveikdavo. Manau, supratome, kad kalba apie Antonijų Kašpirauską. Ir šiandien mūsų svečiuose kaip tik viena moterėlė, kuri pati yra parašius laišką gerbiamajam Kašpirauskui. Ir šiandien pati tą laišką štai norėtų perskaityti jums. Tai gerbiamoji Apolinara. Gal padrasindami, sutikime ją aplodismentais. Prašau, gerbiamoji, prašau. Ten į tą triubelę, kalbėkite taip. Spjaudytis nereikia. Tai gerbimoji, kaip tarėmės, jūs tą laiškelį Kašpirauskai perskaitysit ir... Vienas, karvės pienas. Laiškelį perskaitysit jūs. Oho, kaip reikia. Laiškelį. Iš karto laiškelį. O aš gal jau gerbimieji netrukdysiu. Paliku jūs akis į akį štai su Apolinara. Prašau, iš karto laiškelį. Draugas Kašpirovski. Likau sukrysta po paskutinio susitikimo su jumis. Esu mergaitė. Man 54. Vardas Apolinara. Truputėlį apie save. Draugės tai mane vadina kavaleristė. Bet ne todėl, kad kojos kreivos. Sako, veidas arkliškas. O šiaip iš veido esu panaši į garsią italų aktorę Mordą Lizą. Lankau tautinius šokius, man labai patinka gruzinų liaudies šokis Liesbinka. Nu, ten nacionalinis jų šokis toksai. O vakarais, tai kai grįžtu namo, mėgstu televizorį žiūrėti. Atsisėdu į fotelį ir žiūriu, ypatingai kai tuos daugiau serijinius filmus rodo į tą tiesą knygas, kai tavo knygos man labai patinka šitos, dėdės Tomo namukas, varškėčių paukščiai. Paskui Jono Biliūno apsakymas, pataikiau. Į datą lenkišką knygą labai gera buvo. Kaip jinai vadinas? Keturi taksistai ir šuo Čivilis. Jo, šita tai gera knyga. Ir kaip sakiau, tos daugiaserijinius filmus labai mėgstu žiūrėti. Aš juos visus žinokit mintinai, jau žinau beveik. Ir ta 17 purvasargio akimirko. Ir revoliucijos neišnešiota. Ir paskui tas majoras Skersvėjis, ir 30 majoro Zemano mergų. Ir tiesa, jau kai ta jergutėliau vergė dinozaurą per televizorių rodė. Nu jau gražumas moteriškos tos dinozauros, akių atplėšti negalim. Aš tai žinokit, po to filmo kokią savaitę ramiai miegoti negalėjau. Vis sapnavosi, kad Leoncijus be paklausimo į lovą lendu. Sako, girdi, nebijok, nieko nedarysiu. Tai ko tada lenda? Įdama patinka, kaip per televizorių baletą rodo. Baletas kaip gražu. Ypatingai to kompozitoriaus, kaip jisai australų, kur su balalaika groja. Kaip jis vadinasi? Čiurkovskis. Ir jo baletas Bulvių ežeras. Nu, moteriškos, kai išėjo tas pagrindinis Bulvinas. Jam rubus kažkas pavogė persirengimo kambarytą, jis rado moteriškas kelnes kojines, susitraukė vaikelį tenais, tai viskas pas jį matos ir kas reikia, ko nereik. Į dar tris plunksnas įsistatęs, tik tai išėjo toksai, o iš paskos jam šešios gulbės. Ale vienodos visos kokios, nu tiesiog, nu tokios prost panašios kaip du kibirai vandens.
Nu, jisai, kai jas pamatė, tai jam, žinok, net netakys ant kaktos įsprogo, nu. Jis nežino, kuri ta jojo, ta tikra žmona, ta viena gulbi. Tai jis, žinai, pasimetęs, o tos jis apie jį tik tai staiposi, vaiposi, kai kokios musės ant pistono. Žinai, tai jis vieną pirmą tą iš eilės pasigrebė, pasikėlė, tai prieš viesą žiūrėjo, žiūrėjo, taip žiūrėjo, vartį, ne, ne jo, tai žinok, numetė į kampą. Vėl kitą po kiek laiko pasigavo, vėl pasikėlė, vėl vartį, vartį, taip, ne, ne, jau į tą išmetį. Nu, jau trečią, kai pasigavo, žiūri jųjų, kad tu matytum, kaip jisai apsidžiaugė, kaip jis ją ten sukinėjo visai, po to už kojas paėmęs, tik tai, aš galvoju, kad tik jis jos nepaleistų, ba, kai jinai dės su morda į žemę, vaikeli, tai tą teatrą reiks remontui uždaryti. Tai ne, pasuko, pasuko, nepaleidėsi, nulekė į užkulėsi, žinok, nusinešė į ją tenais, o tik tai te užuolaidą šasti nuleido. Taip nemačiau, kaip jam su ta gulbe baigėsi. Nu tai, apie baletą rodosi viskas, o da, žinokit, aš ne tik televizorių žiūriu, aš ir pati eilėraščius rašau. Tai dabar keletą eilučių iš savo poezijos aš norėčiau visiems jums pasiūlyti. Aš tolstu. Nuo tavęs, kaip tolsta laivas, daba aš visiškai jau blaivas. Ir viską, kuo puikiausiai suprantu, aš suprantu, kad našlaitė gero būdo, bet ji nenusipirko bliūdo, o jos pamotė pikta daužė plytas su kakta. Štai toks eilėraštukas, ji mane paskatino parašyti Salomėjos Nėries eilėraščių rinkinukas Dėmesio žydėsiu. O aš dar visai neseniai grožio konkurse dalyvavau. Mis kolonija 90. O ko jau čia juokytis, galim pagalvot, kad ne faina. Patigi žinau, kad graži. Aš kai gatvė einu, tai kaip kokia žasis plaukiu. Šitą kaip gulbė, paukščių sumaišiau, kaip gulbė. Dausijimu žuvivaisą, auginu kalmarus unitazo bakelyje. O jau kaip valgyti darau, tai iš viso ką jau ten. Kaimynės sužinojusios, tai iš pavydo susproktų ir sienas aptaškytų. Oi, draugas Kašpirovski, kad jūs galėtumėt paragauti mano šaltibarščių su klyjais moment. Labai sutu ir svarbiausiai ilgai toletą eiti nereikia. Tik pavalgiai ir savaitę ramu, nei ten, nei atgal. Netoras neišeina. Va, nu, dabar tai jau, draugas Kašpirovski, didžiausias prašymas. Ar negalėtumėt jūs man padaryti per televizorį vaikutį? Nes aš pati kiek bandžiau, tai man nieks nesigauna. Ga, aš ne taip, ką darau, nežinau, aš neturi nei kokia. Aš suprantu, kad per televizorį sunku. Bet juk ot kaimynė Jadzė tai pavyko, klausyk. Nors kai jis savo vyrui pasakė, kad tas jos vaikutis Kašpirovskio darbas, žvilgsnių padarytas, tai tas vyras ją iš namų išgynė šaukdamas, aš tam Kašpirovskiu už antro aukšto kojas išsukinėsiu. Va, o vaikutis toks fainas gavosi, nu, kiek panašus į Vycką iš 7 buto. Nu, tai vat, turbūt kaip ir viskas, su pagarba, Apolinara Jezdauskaitė. Atsigėriau. Skanus vanduo. Nesaro. Vienu žodžiu, jūs nesinervokite. Pavarysim tą programą. Jo. Vienu žodžiu.
Kišenę pamėšiau. Nu, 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 nauja, nauja. Nu, nesau. Vien, žodžiu, dar aš su mistu. Su jumis. Apie mokslą. Pakalbėsiu. Tema, kodėl mokslininkai mums arabus į akis, nu, o taip daro. Ne, klausyk, tai arabas irgi žmogus, nu. Į jachį dabar. Tai skauda, nu. Sveiki. O kad viskas būtų kaip reikiant, aš kalbėsiu tik šachtais. Viskas. Pirmas šachtas. Ne šachta. Faktas. Sumaišiau. Kas yra Elektra. Nu, kas yra elektra? Kas yra, nu? Niekas nežino. A mokslininkai ką prišnekėjo? Nematomas elektronų srautas? Nematomas. A kodėl tada 10 rublių už elektrą plėšia, jeigu nematomas? Iš kur žino, kad červoncus? O aš čia ką, ryžas, kad už visus mokėt, ne? Tai čia dar ne viskas, dar durniau prišnekėt. Sako, žemės sukas. Tai gal ir mes čia kaip durneliai vartomės dabar, ne? Mokslininkai, rimta, hebra, jiems žemės sukas. Dada, atsit, sako, žemė per 24 valandas susisuka į tą. Pala. Apsisuka. Ne, apsisuka. Nu, vienu žodžiu, kaip reikant, apsisuka. Ir visi daiktai reiškia į savo vietą parvaro. Nu, rimtai, nu, tai skudrai viskas namo sugrįžta, nu. Jokias, nu, taigi mokslininkai pasakė, nu. Taigi nemelos, nu. Rimta hebra, nu. Jokias, nu, ir dė, aš nusakau, nu. Vien žodžiu, taip, šmutkės išvaro, laiką nuimim, tik žiūrim, jau pareina. Ir laikrodį obas, akurat, 24 valandas. Jokias, nu, taigi rimta, nu, rimta, nu, taigi nedos melot. Mokslininkai, žinai. Ai, nežinai, ai. Rimtai nežinai? Nemeluok. Rimtai nežinai? Nu, gerai. Aš išvardinsiu kečiausius. Bet į kečiausius. Šitas, pavyzdžiui, mokslininkas yra kietas iš Ispanijos. Mahmūdas. Vala, ne Mahmūd. Šitas, kaip jisai. Mahmūd, ne Mahmūdas. Archimėdas, nu. Jo, Archimėdas. Kietas dėdas kaip reikia, žinok. Po to iš Graikijos tas Prometėjas yra. Zdaravas irgi jo. Tarp kitko Prometėjas. Iš viso 70 metų bachūrų, įsivaizduoji? A jis mokslininkas, įsivaizduoju? Ir netingi, zaraza, nu? Įsivaizduoju? Paskiau tas, nu ta rusa, kur lempas rado, žinai, jo. Žinau. Nežinai? Nu lempas surado!
Tokia pavardė. Nikulinas, nu. Lempą surado. Jokias, nu rimtai, nu. Aina, aina, žiūri lempą, nu. Obas. Ir mokslininkas, viskas. Jokias, nu. O tai jokinga, nu. Nu, aš būčiau tą lempą suradęs, tai aš būčiau Nikulinas, nu. Žiūrėsite, mokslininkas. Bet jis pirmas viską surinko, man. Ir paskau, kaip durnelis iš paskos vaikštė. Aš sakiau, tokia rimta hebrūnė, a klaida įvarė. Įvarė klaida. Ne visi daiktai namo parvaro. Ne visi. Ne, aš šaktais, faktais. Faktais. Ten, sakysim, buvo konservatorija, ne? A ten koks profesorius? Nu, aišku, išėjo, reiškia, kažkur ir parvarė atgal po 24 valandų. Nu, kur jis dėsis, nu, kur? Nu. O, laus bokalą. Alaus bokalą, už vakarą. Minutėj. Minutiutkai palikau. Atsisako, nėra. Išėjo. Ne, bokalas pasiliko vietoj. Alus vienas išvarė. Matyt lengvesnis, žinai. Aš irgi nedurnas. Greitai laikrodį obas pasižiūriu. 24 valandas laukiau. Va, negrįžo. Gal ant antro rato metysi, a? Ar adresą sumaišė pas ką pareit? Vien žodžiu, trina smegenis, tiesa. Mokslininkai iš gyvulėlį tyšytis pradėjo. Tyšytis iš gyvulėlį. Girdėjai, ką apie deflinus prirašė? Girdėjai, apie deflinus. Kas yra? Nežinai, kas yra deflinai? Eik, eik. Nežinai? Nu, defliūnai, nu. Nu, tokia silkės, kur šokinėja vandenį. Nu, kaip varlės tik vandenį. Ten pavaro aukštai, kaip reikia, žinai. Nu, rimtai, nu. Tai tie defliūnai. Pala. Ne, delfiūnai. Delfiūnai. Tie delfiūnai, sako, yra mąstančios būtybės. Delfinai masto, silkė masto, nu, sugalvot reikia. A tai, sako, tos silkė šitie, nu, tie, kur šokinėja. Jie sako, jie ten ne tik masto, jie dar ten po vandeniu yra kažkokie organizuoti. Kaip hebra kokia. Vėrunda. Su ko ten po vandeniu suorganizuosi? Su ko? Ten parduotuvės nėra. I babulkos ne vienos, nu. I patys tai nepasidaro. Aš įsiaiškinau, suriam vandenį, rūkiai neauga. Vien žodžiu, kol tie mokslininkai mums smegenys trina, apie žmogų reiškia iš... O, dar užmiršau, jis veikia apie žmogų prirašę. Žmogus jiems iš bežonko susivystė. Sivaizduoj, o kas matė? Kas matė? Tokul pakelė ranką, tas, kuris iš bežonko susivyniojo, žinai, nu. Nėra. Aš dar galiu kitaip paklausti. Jeigu žmogus išsivinė iš tos makakos, kodėl tada tos makakos zoologijos sode nesužmogėja? Hmm? Nežinot, o aš žinau. Reiškia taip, šilta, ens. Trys karčiarė, du. Ir dar vait nereikia. Trys. Nu, kokią makaką dabar norės žmogum pasidėti? Tik neišsivystysi kokią nors. Gal trenkta su kastu, žinai kokią? Ne, žinai, iš kitos pusės aš irgi, žinai, ne viską apie tas makakas žinau. Žinai, mažai padarėm. Atsiprašau, mažai bendraum. Bendraum mažai. Bet aš sutariau su joms, kad jos man paliks ten šiltą vietą. Nu, plotą, žinai. Aš sakiau, su hebra tvarysim. Ne, rimtai, jeigu nori, du norintis. Jeigu yra, pavarom pas jas, trys susėsim. Padarysim porą šitų. Porą. Nu, apsuksim ant trijų porą mokslinių darbų. Ir mano amigom išsiaiškinsim, iš kur makaka parėjo ir kur rytoj išeina. O aš dabar, žinai, labai to vandens reikia atsigerti. Aš dabar truputį išeisiu, bet dar pareisiu. Nu, iki tada, jau.